Nu ir pradedame karą. Nes kitaip negali būti. Nu kitaip negali būti. Reikia pradėti kariauti su visokiais nepraustaburniais, visokiais prisigalvotais, visokiais sapnuotais, visokiais tokiais, kurie nenori dėl kažko tai aukotis. Galų gale, gi po velnių, taigi tyliai privalėt turiu. Nes mano šnekėjimas labai garsiai visur girdisi, esu, kaip sakant, leista būti kambaryje tame kuriame didžiausi aidai ir didžiausi, triukšmai, ble. O iš tikrųjų noriu tiesiog gyventi aš savo gyvenimą ir neleisiu, kad kažkokie pareigūnai, kažkokie tai, kurie dirba tik dėl pinigų, leistų man sugadinti mano gyvenimą, kuris yra iš tikrųjų gražus, bet pažiūrėkite, realiai nebeturiu net tėvų, kažkoks dalykiškas bendravimas. Realiai vos sugebu turėti savo senelius, savo prisiminimuose. Vos sugebu atsilaikyti prieš kritiką, kurią man pastoviai kiekvieną dieną sukelia, kad nedarau kažko, ką reikėtų daryti. Negaliu nachui normaliai pasisakyti, kad noriu dirbti ir užsidirbti. O iš tikrųjų noriu atimti iš tų, kurie vaidina labai protingus, nes juos remia ginkluotos grandinės. Taigi, jeigu aš neturiu ginkluotų žmonių aplink save, reiškia, aš jau esu be kelių minučių lavonas. Reiškia, negaliu aš savo kūno be apsaugoti. Turiu kiekvieną dieną, kaip jau ir 4 metus nuo pandemijos laikų, aš tiesiog laukiu vienos kulkos, patenkančios į mano smegenis. Bandau atsilaikyti ir noriu aš jums pasakyti, kad tyla ir nenaudojimas tam tikrų šitų aparačiukų buvo mano geriausias dalykas gyvenime. Nes jeigu esi nors kažkiek tai žinomas arba turi reikalų su žmonėm, kurie bando kontroliuoti kitus žmogeliukus, tai pabandyk jiems padėti telefoniuką ant stalo ir lauk. Ir stebėk, kas labiausiai norės pasinaudoti. O labiausiai ir šlykščiausiai tiesiog sunaikinti, apmeluoti, propagandos, neteisybės ir visokiausių kitų šlykščių dalykų mano gyvenimą uždėti. Nes kitaip negali būti. Kitaip nebegaliu sugalvoti. Nes akivaizdu, kad kažkas nori mano lavono, bet nedrįsta to padaryti, nes reikės atkasti viską, kas vyko prieš tamsą ir kas vyko po tamsos. Nes jeigu aš esu vienas ir ilgą laiką tiesiog medituoju, tai reiškia, kažkas nori matyti mane nebekvepuojantį. Ane? Ar ne?